Sveiki. Šiandieną turim antradienį. Skraido patinukai. Nutariau išbandyti, kaip veikia sujungtos dvi antenos. Tai vat, viena antena. Ir kita antena. Na, jos čia sujungtos laikinai. Prijungtas, protestavau, viskas turi veikti. Tai dabar pasižiūrėsiu, kai užėjus paukščiai. Kaip čia registruoja. Pirmą kartą aš čia sujungiau dvi antenas. Šiaip vieną jungdavau. Dabar įsigijau antrą. Lenkiai parodosios nosose. Noriu išbandyti. Gražus oras, šiandien užgavėnės. Apie 0 plus 1 galbūt. Lenda saulutė. Taip, paukščiai nuskrydo toliau. Čia aš leidžiu, nes noriu vasario 15 dieną, bus ketvirtadienis, išleisti prie mokyklos Bogaslaviškėje netoliese paukščius renginio metu. Lietuvos gimtadienį, kaip sako, nepriklausomybės dieną. Kiti paukščiai, matau, bando sniegę praustis. Štai būrelis skraido. Vienas atskirai aukščiau. Puikus oras.
Tai vienetų 16 metų patinukas su išaugusia plunksna ant kaklo. Tai viena grupelė atsijungia, o čia pagrindinė grupė.